Vienas toks tipsas, jeigu kas suktuoja 30, čia šitus žodžius, čia tokie tie du varžtai, kur priveržė šitą rėmelį visą, tai tos varžtus kaizukitai, geriausiai čia įsidėti kokį skudurą, kad vis tiek būna, kad ta veržlikė nukrenta čia, nu, nepasitaiko ten, kur reikia ir jinai nukrenta, tai kad nepamestumėt ten ir nereiktų jum nuo starterio nuiminėti veržlikę tokią pačią aštuonių ten raktelio, tai vat geriausia tą skudurą įsidėti. Aišku, aš tai iškart pagalvojau ir nereikėjo man nieko imti. Ką galiu pasakyti, kai nuimtos gumos, ypač turbūt, tai jos labai smagiai traukiasi ir su kiekviena ta gumelė va tokia visokia va aplink langus ir šičia, kai tada ta ir žodžiu ir šita irgi. Tai jos visos susitraukia belekaip ir užsiknis jas blemba tempti. Tai vienu žodžiu, pragariškas reikaliukas jas ištampyt, nu esmė, kad čia jas kaitini ten, įkaitini kiek išeina, kad aišku nepradėtų svil ten. Ir tada ištempęs laikai, kol atvėsta, taip kad, nu žodžiu, treniruotė gaunasi normali tokia. Čia kokie 2 cm gal buvo blemba susitraukusi, nes belekai, žodžiu. Aišku, prieš nuimant ją jau ardant, jau buvo susitraukus per gyvenimą. Taigi čia daromės mes tą pravatkę, atsinaujinam, atnaujinam ją. Ir žodžiu, gerai, kad čia dar ir sardžiau. Ir šiaip, jeigu pas jūs yra 30 ar kad ir ne 30, gal ten ir naujasnių modelių, gal net iš jis nebūtinai BMW, atsimėtume, kad čia yra pravotkės dalis, kur yra vėdrodėlių valdymas vairuotojo pusėje, kur yra keleivio pusėje, nėra tokio, tik tai vėdrodėlių atėnė laidai. Tai vat vėdrodėlių valdymas vairuotojo pusėje ir čia vėdrodėlių, pats vėdrodėlis jungiasi. Tai eina tos pravotkės čia ir ties šita vieta, jos susidubliuoja, ta prasme, kai kurie laidai eina tiesiai iš šito į šičią, kadangi nu, vėdrodėlių valdymas, tai tai su šitu valdai jie netiesiai vidrodėlį. Tai vienu žodžiu susidubliuoja jie. Tai čia vienas laidas, kai nukirpau, iškrito net galiukas, vat, nes nu žodžiu nupuvę nuo korozijos tos. Tai vat, tai gerai, iš naujo perparuosim ir čia žodžiu aš nukirpau dėl to, kad reikia, nu, dėti naują laidą, noriu dėti ten, kur lankstusi toj vietoj. Tai vat, ten, kur eina nuo šitoj vietoj, tai dėsim tuos silikonų apvilktus laidus. Nu čia kaip ir visur, tai čia va, jau keleivių pusės visa pravatkė padaryta. Yra, nu taip sakant, nukopijuota ilgi, kur eina maždaug kaip kas. Čia į veidrodėlį laidą, tai va nuo čia iki šitos vietos palikau seną ir čia dadūriau vėlgi, nu šita dalis gaunasi nuo čia, kur lankstosi. Lygiai tas pas ir vairuotojų pusėj, nu kai kuriuos naujus sudėjau, nes nebuvo prasmės senų naudoti. Ir kaip sakiau, šitus laidus reiks perpūruoti iš naujo, nu čia nukirpsim. Salituosim iš naujo su kemliku termo suvarysim, supranti, ir paskui dar nežinau, emelo kokio, gal čia taip užliesim, kad sandariai tikrai būtų. Nors čia ir tas kemrikas, kur aš naudoju, tai jisai jame yra klijų, ir kai tu jį pakaitini, tie klijai užsandarina, to pasme 100%, nebent tu ten jį, kai jisai atvėsta visiškai, ten palankstai, tai tada gali atšokti ir likti tarpukas ten koksai, bet nu, šiaip realiai jau ir taip yra sandarus reikalas geras. Tai tikrai geresnis negu šiti originalus, nes jie be klijų šiti kemrikai buvę originaliai. Ir už tai korozija po biškį vat ir suvalgė, sugadinau tą reikalą. Čia spėjau, kad per šičia tiesiog vanduo atitekėjo, ėjo ir va šičia vat į kontaktus atvarė. Aišku, čia to jau neišvengsi, kad čia jie atitekės, nu, tas vanduo atitekės. Tai tik tai, kad čia padaryt va, toj vietoj sandariai ir tada viskas bus gerai. Pasiėmėm čia tokią karštų orų urapūtę, taip sakant, feną, nes neturėjom, jau karts nuo karto vis prireikė, tai žodžiu, čia tokį gaidį pasiėmėm iš Norfos, bet su nuolaida ten 3-5% nuolaida, tai ten gal 13 eurų ar kiek čia jisai kainavo. Pūst pučia čia, tos kaitros tikrai užtenka, nu, tai tik tai, kad būt gerai, kad jis nesudegtų greitai iš tos savo kaitros baisios. Dar vienas dalykas, jeigu norim, kad tokio tipo fenai visokį laikytų kuo ilgiau, tai vienas būdas, nu, taip sakant, svarbiausias dalykas, tai yra va taip, va, jį palikti ataušimo būsenai, nu, kai tas, kai išjungiamės jį, kad, taip sakant, karštas oras kyla į viršų, tai jisai per šičia ir iškiltų ir atvėstų savo ramiai. Nes jeigu ar taip padėsim, ar taip, nesvarbu kaip kitaip ar šitaip, tai esmė, kad karštas oras vis tiek į viršų bandys kilti ir kažkur tai užsistovėti gali, arba jeigu atvirkščiai laikysim, tai gali netgi išlydyti mūsų ventiliatorių ten, kur yra, nu, nes karštas oras grinai eis į jį ir panašiai.
Taigi langas įstatytas ir sureguliuotas. Dabar bandysim mes tą moduliuką savo normaliai pasijungti, sureguliuoti. Nu, kaip normaliai čia, mes pasijungsim jį nenormaliai. Mes tiesiog testiniam dalykui, žiūrėsim amperus, kiek valgo, kiek tas modulis atlaiko, ar eina padaryti taip, kad tą langą užkeltų. Nu, taip sakant, jeigu bus padidėjęs kažkoks sunkumas kelt su ranka, mes jį pristabdysim, kad lietai kiltų, nu, taip sunkiai. Ir pažiūrėsim, ar tas modulis išeina, kad laikytų dar tokį krūvį. Iš viso, ar jisai pakels langą, dar reiks pažiūrėti, nu, to prasme. Dabar vat, mes visą tą žiūrėsim, matysim, kiek amperų valgo. Šitas moduliukas sako, kad saugiai ten apie 6-7 gal amperus gali dirbti ant tokio amperažo. Nu, tipo maksimum 10, bet ant 10 nerekomenduojama. Nu, tai žodžiu, žiūrėsim, ar pavyks apsieiti su mažiau negu 10. Nu, tiksliau, su kokiais 7-6, tai būtų čia, kiek suprantu, labai gerai. Ir be šito modulio, kai bandėm kilnuoti, tai lyg tai apie 7-6 ten kažkas, tai galbūt ir pavyks mum. Tai vienu žodžiu, nėra ką čia daugiau šnekėti, dabar čia tiesiog nutaikysim kamerą į tą ampermetrą. Ir ką aš čia darau su to moduliuku, tai aš tiesiog į aukštyn žemyn kilnuosiu stiklą. Ir tikėkimės, mūsų moduliukas gabus bus, jeigu nebus gabus, tada jį reiks modifikuoti. Vienas puikus žiūrovas man jau kaip ir paaiškino šiek tiek, ką ten reikės modifikuoti. Na, bet pirmiausia, mes įsiaiškinkim, ar mums reiks modifikuoti, nes, žodžiu, aš čia nesu baisus tikrai elektrikas, kaip ir daugybę kartų sakiau, tai nenorėčiau čia pradėti modifikacijų. Na, gerai, pabandykim. Čia šitas moduliukas, taip sakant, ateina jam maitinimas, išeina iš jo variklio laidai, tai yra du variantai, arba taip patrumpint, arba taip patrumpint, taip sakant, arba vienus du, arba kitus du, ir taip gaunasi, kad jisai arba kelia, arba leidžia. Taip sakant, čia sumaišo pliusus, arba vienas pliusas minusas, arba apkeičia, kad čia minusas, o čia pliusas pasidaro. Tai vienu žodžiu, labai geras moduliukas tokiam dalykui, kaip kad reikia langą kilnuoti aukštyn žemyn, nereikia baisių ten dalykų ir vat apsieinam su tokiu mažiukų dalykėliu. Tai tik tai svarbiausia, kad jis atlaikytų tiek, kiek reikia, amperų galingumą tą visą. Taip, tai čia turbūt kels. Taip, kelia, nėra kur kelt. Dabar leidžiam. Gerai, nesugeba nuleisti, tada didinam mes amperažą. Ir aš gal ne į tą pusę suku. Nes čia kažkaip įdomiai tak šitas potenciometras, kai aš jį suku. Ne, bet turbūt, kad ne į tą pusę gerai, tada jau buvau pridėjęs į kelnes, kad net laikys šitas mūsų modulis. Kitą pusę sukam, bandom nuleisti. Ai, čia, kaip suprantu, jau jis nusileido, ar ne? Jo, jis nusileido, kaip atgal bandom kelt. Nekelia, gerai, tada dar didinam. Tikiuosi, čia didinu žodžiu, didinasi, kiek suprantu, prieš laikrodžio rodiklį. Keliam. O, puikiai, užkėlė į langą. Leista, aišku, nuleidžia, kaip matom, amperų valgo iki 6 nuleidžiant. Ir iki, netgi 8 kylant. Bet iki 8 amperų jis normaliai labai sudirbo, čia atlaikė. Tai nežinau, viskas kaip ir neblogai. Ir čia panašu, kad tikrai dar nepilna jau gale. Tai gerai, vis tiek dabar man jam reikia duoti apkrovos tam langui ir pažiūrėti, kiek jisai dar daugiau atlaiko. Kiek jis gali daugiau dar atlaikyti negu kad dabar. Nes jeigu kaip dabar, tai gerai, bet jeigu, tarkim, ten šaltesnė diena, ten žiema, nu gerai, žiema, aš aišku nevažiuosiu su juo, o šiaip laikui bėgant langai sunkiau vis darinėsi, ten išsausėjai tepalai ir panašiai, tai sunkiau darinėsi kažkada, tai reiškia, mums reikia padaryti, kad jisai uždarytų tą langą ir tada, kai jisai sunkiau darinėsi. Tai dabar mes patrumpinsim ir su ranka biškį prilaikysim, jam apkrovos daugiau duosim. Tai greičiausiai sustos, ir mes dar padidinsim amperažą. Reiškia taip, jisai nemažai, nu per greitai tikrai atjungia. Padidinam dar amperažą. Dabar jau visai neblogai, bet tik tai aišku jisai apkrovos gauna jau 10 amperų. Mūsų 10 amperų sakė, kad nerekomenduojam. Nu ką, žinau, iš tikrųjų tai
kad taip keli lietai, tai man viskas tenka tik 12 amperų valgų. Viskas būtų gerai tik tai, kad pagal idėją turėtų moduliukas nebūtų labai laimingas. Atjungia ties 14, kažkas tokio, ne? Nežinau, manau viskas čia gerai dabar. O jeigu ką, visada galėsim pareguliuoti, kai bus viskas surinkta, bet čia jau realiai turbūt jisai sunkiau niekad nekils pas mane, nes jeigu jisai sunkiau kils, tai aš išardysiu ir vėl sutepsiu. Šiek tiek apsišopinom visokių reikaliukų, tai čia pagrindė dabar yra durų jungtys, reiks ten žodžiu perdaryti, kadangi originalius vat, tokios, vat, kur buvo, čia kur susimauna, susijungia, baisiausiai viskas susizandarina, tai žodžiu, jau čia gavę korozijos normaliai, visko išpuvę, nupuvę, nepatikomus tos jungtys ir šiaip man jos nelabai patinka. Tai vienu žodžiu, galvojau ir taip iš krastos, gal naujas užsisakyti kontaktus visus sudėti, ten viską būtų labai fainai, bet ten labai sunku atsirinkti, nes ten nesuprasi, kur ko ten, kuris kontaktas tinka su kuriuo, ten kaip ten kas. Ir, nu, aišku, susikrauna ten ir pinigėlio gautųsi. Tai vienu žodžiu, darysim kitaip, tiesiog prisipirkau jungčių, nu, susiskaičiavau, kiek kokių laidų reikia man, kur ten kas. Ir, žodžiu, tiesiog sujungsim taip ten, kur, nu, iš durų sueina į saloną ir ten tiesa vieta, vat, susijungsim visas fiškės, padarysim jungtis. Tai, žodžiu, jeigu ką, ten bus lengva išardyti, tiesiog atjungsim fiškės, duris galima bus nuimti, ar ten pravotkę išimti, jeigu reiks, nu, nors, nežinau, čia greičiausiai nereiks, galima būtų lituoti tiesiogiai, bet vis tiek mes padarysim normaliau, kad būtų jungtis. Tai va, tai vienos jungtys, žodžiu, langam bus, kitos centriniai, kitos ten šnipštukų ir taip toliau, viskas atskirai tvarkingai, supranti. Pasiėmėm dar replikės, kad tvarkingai suspaust laidus į kontaktus tuos. Taip pat dar pasiėmėm čia varščiuką, kad prisukt masę prie kėbulo, tai žodžiu čia reiks daryt, nes, nu, kaip originaliai buvę priekį akumas, tai žodžiu ten priekį yra, o čia nėra padaryta to prisukimo to tokio, nu, terminalo masinio, tai žodžiu padarysim toj pačioj vietoj, kur originalas būna. Įvarysim žodžių varščiuką, čia su tokiam šaibykim, kurios labai smagiai įsisurps ir metalą ir padarys, kad būtų labai geras kontaktas visą laiką. Irgi nerūdijančio plieno paimė varščiukus, nes kodėlgi ne tokioj vietoj, dar to labiau korozijos, kai negaus, tai labai fainai. Nu, aišku, mes suemelinsim ir taip negautų. Dar taip pat pasiėmiau linijinius laidus naujus, čia žodžiu. Ir pravesiu, šiaip galvojau neves, nes daryti ten, žodžiu, adapterį tokį, bet dabar pravesiu ir gali būt, kad man jų net nereiks, bet užtat, jeigu netyčia prireiktų, tai man nereiktų ardyti pusę salonų. Dar vienas užknisantis dalykas, tai kad reiks šitų vat, gumų naujų užkrastos. Nu, žodžiu, čia nežinau, galima, aišku, kažkaip kitaip sugalvoti, bet man labai nepatinka, to labiau, kad vairuotojų pusės ta guma yra biški tokia pakyjus, jau nuo saulės patrukinėjus ten, palūžinėjus, tai dar, žodžiu, aš ten užsimerkęs, žodžiu, ją palikau tą gumą, bet dabar jau tikrai galutinai nepaliksiu aš nei vienos pusės. Už tai, kad nežinau, kaip senas langas būdavo, gal jį labiau prispausdavo, ar kažkaip tas pats stiklas galvos buvo forma, ten vis tiek kažkiek gal skiriasi, nežinau. Šiaip nežinau dėl ko, bet esmė tame, kad kai uždedi tą žodžiu visą gumą, čia jinai nesiliečia prie stiklo, nu, nesandarina. Tai vien žodžiu, nesąmonį ten, galim bandžiau ten biškį kaitinti, ją ištiesinti taip į originalę, taip sakant, naujos poziciją, nu, tai kažkas lyg tai gaunasi, bet vis tiek, žodžiu, taip pažiūrėjau tą gumą ten, nes stebuklas, buklė. Ai, žodžiu, trenkiau tą velnio išpyrą ir reiks nusipirkt krastui 20 eurų viena pusė kainuos, nu tai, žodžiu, kaip nors išgyvensim, sutaupysim. Na, o čia dabar turime, čia žodžiu, tą fiškutę, dar čia taip pat iš krastos reiks kitą dalį šitą, vat, kur čia įsideda į tą gumą nusipirk, nes jinai tokia palūžus, aš ten jų ne vieną turiu, bet visos tokios šiaip ar taip palūžę, tai vienu žodžiu, ten irgi euros kitas ten kainuos, tai manau neverta taupyti dėl to, kad čia gali paskui leisti į saloną ir panašiai, tai žodžiu, čia tas ne problema. Ir vat štai turime čia tos laidus, šitoj pusėj keleivių, aišku, žymiai mažiau tų laidų, nu, realiai nežymiai tų laidų mažiau, čia gal dviem ar trim laidais, nes veidrodėlio valdymo nėra, o tik tai ateina valdym, tiksliau ateina tik tai į veidrodėlį laidai. Taigi va, žodžiu, ant šitų visų laidukų reikia sumest fiškutės viską ir kai kuriuos jau mes galėsim pajungti į su mašiną sujungti, tiksliau. Tai va, šitai va, būtent veidrodėlio. Nu, čia kadangi nieko nebuvo originaliai daugiau, tai už tai čia daugiau tų laidų ir neteina iš mašinos. Tai kitus laidus tiesiog paliksim taip kabot su tom fiškutėm ir kai bus tie laidai jau žinosiu kur ką išsivedžiot, tai tada jau pajungsim, bet čia smulkinam.
Taip pat šitas fiškutės pakeisiu. Originalius yra langų šitos turiu, aš jas realiai, bet man nelabai patinka tas kontaktas, šiek tiek korozijos irgi matosi vidu ir panašiai. Tai mes pakeisim, sudėsim naujas. Pasiėmėm tokį internete labokai išgirtą reikalą visokiom čia yra gumom. Tai pagrindė ten tarpinėm, tom gumom, tarkim durų gumos kokios ir panašiai. Tai čia yra tokia žodžiu pastikė silikonų ir jinai tepasi ant gumų. Galima naudoti realiai ir paprastą silikoną, nors ir patį paprasčiausią arba kažkokį rimtesnį jau koncentruotą tada kažkokį tai. Bet šitas va būtent tam ir yra skirtas, Hondos būtent gamybos. Čia mes žodžiu vat pertepėm su juo ir čia nežinau, po paros nuvalim žodžiu. Gaunasi ta guma, atgauna tokį tą savo tokį juodumą ir šiaip jinai minkštesnė šiek tiek pasidaro ir tam visokus važodžiu, kad kur jeigu leidžia kokia nors ten durų guma, bagažinės guma ar kažkas, tai tada labai daug šansų, kad nustos leist. Tai vienu žodžiu mes pertepėm beveik visas gumas, šitų dar netepiau gumų durų, bet žodžiu reiks irgi pertepti aišku, šitas tepiau jau. Vienu žodžiu, esmė, kad labai išgirtas reikalas yra, nes daug kas ten rašė, kad čia žodžiu bėga į saloną, visaip ten panašiai, ypač kur būna durys be rėmo, ta prasme, kai uždarai duris ir langas, į gumą ten atsirėmė ir sandarina. Tai va ten būna dažnai problemus, kad leidžia pas žmonės ir galbūt netgi atrodytų to guma neplyšus niekur, viskas tvarkoja, jinai turi būti neplyšus, kad čia suveiktų. Tai vienu žodžiu, bet vis tiek praleidžia, nors ir atrodo viskas kaip ir nieko visai. Tai vat su tuo prarate pas žmonės, kiek žiūrėjau, kiek skaitinėjau, tai labai daug kam padeda. Gavome štai dovanėlę, BMW Classic sambūrio, tiesiog sakant, gal netgi šitame aš buvau pats dar. Ir vat nuo šito vat balandėlio, tai labai dėkingas, smagus kalendoriukas. Pasikabinsim garaže, biški šiek tiek gal kaip ir gaila garaže kabin, bet vis tiek čia labiausiai į temą viskas, kai vyksta, tai sakyčiau, kabinsim čia. Reikėtų gal jau sausį atsiverst, vis tiek čia kokios 3 dienos jau tik tai liko. Nu va ir 40 iksiukas, pradžia gera. Gotta go.
gotta go. If I got superpowers, I'd stop the clock. Be right here in this moment, you're all I want. If I got superpowers, I'd stop the clock. Wish I got superpowers.